Laukia žiema. Ba, 8 ryto. Video jau sumontavau. Dabar jis lipdosi. Pabūsim biškį su moterim. Ir varysiu kaimą. O dar laukia rytinis sensas. Abiejų vidosus peržiūrėti. Tai čia pusvalandį užtruksim. O su tais vafliukais. Lėkiu į kaimą pagaliau. Yes! Šiandien toks neblogas oras. Buvau susiplanavęs dėžučių važiuoti pirkti. Bet nusispjoviau, prisitaikysiu prie oro. Geriau kaime gražesnio oro. Kai nelyja, nešliundra. Tai kai bus lietus, sniegas, tada varysiu dėžučių pirkti. Čia mano įsimintiniausia. Čia yra šita daina tų laikų, kai buvo turbūt pati geriausia vasara. Tai prie ežeriuko, su meškerike, iš nežinau pačią pirmą telefoną, kuris muziką leido, Nokijos. Ir toks geras jausmas prisiminti. Tai kaip gerai, kai yra tokių gerų žmonių. Kalbu apie šituos daiktus. Tai užsidėsiu klipavimo juostą ir varysiu pasidulkinti. Norit palyginimo apie sveikatą? Tai per visą gyvenimą mes tik kaupiam. Lašinius, turtus, namus, žemės, nu, vienu žodžiu, kaupiam. Ir taip pat kaip automobilis. Kaip aš va čia tokį šiukšlyną užkaupęs. Tai kai aš vežiuoju visą tą turtą, jo neišsiimdamas, tai taigi automobilis irgi didėja jo sąnaudos. Tai taip pat ir su kūnu. Kuo tu daugiau ant savęs kaupi, tuo sunkiau eit, daryt ir mylėt. Ne, šita man netinka. Pabandysim kitokį. Gerai, kai yra pasirinkimas. O šitų juostas tvirtesnės. O, tokiai sandariai. Aina, savo. Užsimėsim akuliuorius. Kad akis nekvepotų ir varysiu. Žvengiu, negaliu, nepratėjau net šlifuoti vilę atsitę šidutę. Ir aš dabar tik pastebėjau, kad jinai pavadinimai įrašys. Lemba jos tie pavadinimai tokie užkabinantis. Varom išsibušt skolos, tai parašė komentarą kažkoks. Į teismą jumis paduoti ir taip toliau, tai lemba. Čia tai geras. Bet gerus vilę pavadinius, tokius užkabinančius. Aš tik kelis tokius buvau padaręs, kad įsižeistų kažkas, o čia gerulis. Tai pabuvau kelias minutės tiesiog su akiniais ir tuom. Tai absoliučiai tiek aptemp, aptrauk, kad nekvepoj nei akis, nei dulkės neina. Čia tai komfortas. Aišku, to komforto čia nėra, nes rankas užvertus, galva užvertus, bet aišku, akiniai vis tiek rasuoja, tas šudinai. Bet kvepavimo ir atsipalaidavimo akim, tai čia yra nerealu kažkas. Kol dar nėra milžiniško vėjo, einu biškį, pailsinsiu rankas ir paskaičiuosiu, kiek man žemės reiks pūzams susitarti. Paskaičiavau, tai visą šitą lauką reiks apsodinti arbūzais. O čia gaunas 30x70. Tai vat, ir čia tilpti turėtų apie 700 arbūzo.
Blemba, biški gal per riebiai užsibrėžėm tikslą. Tiksliau, aš užsibrėžiau. Nes jisai čia nemažas toks. Na, jeigu ką, turim visą lauką čia dar. Čia dvigubai didesnis, tai pasodinsim čia tada. Pirmiausia, kas yra, reikia pasisėti ir augaliukus užauginti, nes visą mėnesį, kol užaugs, jie turėsim susiarimui, susidėliojimui. Bet kosmosas, didžiulis kosmosas, štukė arbūzų. Bet gražuolis molinukas. Paskaičiavau, gausis reikia 1000 metrų plėvelės metro pločio. Ir gausis apie 200 pinigų kažkas. Nemažai. O ir darba, biški jau ir kojos linksta. Bet ne per vieną dieną, taigi dar turiu visus 2 mėnesius su pasiruošimu ir darbu. Tai viskas tvarkoja. Reikia eiti šveisti kitų balkių. Na, nors po kelių minučių prasuoja mano akiniai, bet bele kaip esu dėkingas. Bele kaip. Tam žmogui, kuris padovanojo visus šios dalykus. Nes su tokiu dideliu komfortu nušviečiau visus, išskyrus paskutinį. Nes baterija išsikrovė. Gerai, kad čia kodinė spyna. Tik svarbiausia, kodą nepamiršti. Oba, atsiminiau. Kas per pezalai, ne? Kodai kažkokie. Tai atlėkiau čia, į šitą žabangyną. Ir reikia pasidaryti vietos. Iš molinuko visas nušveistas, šlifuotas lentas susinešti, kad jos nešlaptų, nes jos tikrai sueis. Tai vat, kur čia buvo ta sofa, kurią oranžinį išvilkom. Kur matėt pas Vilį dienoraštį turbūt, o gal ir pas mane. Ai, jau nebe. Tai toj vietoj susidėsiu, nes gan erdvu. Nusimanot, kas čia parašyta? Šudinai, kai tos kalbos nesuprantu. Bet nėra noro mokintis. Ką, biški prasišluokim. Va, kokią erdvę pasidariau. O dabar viską reiks. Iš ten, biški tolokai. Suvilk čia. Kokį išmanų šaukštą radau. Čia turbūt alui, nes atsidarai ir su šaukštu geri, kad nepersigertum. Reiks praniui duoti. Tai pasidarom prieš. Rimtai, pasijungiu radiją. Vis bataryką numirė. Tai praeitą kartą labai laiku baigiau tūsą. Pažiūrėsim, bulgarkė jau nebenori veikti, bet gal radija dar gros, kol kraunasi vieną bateriją. Gerai, galime eiti. Adam! Neliko gražiųjų lentų, liko nenušlifuotos. Bet erdvės daugiau, gerokai daugiau. Ui! Oi, pamiršau, kaip elgti su stuburu, tai negalima kelt, galima, bet su lentom suktis ant stuburo nei iš kojų negalima. Tai biški susižeidžiu nugarą. Bet tik biški, esu baisiau. Tai dar koks 20 minučių ir suvaikščiosiu kokį kilometrą. Ką? Bam, dar tuščiau. Darosi jau erdvu. Pabandysiu garažo duris atsirakinti. Užeiti jį, patikrinti, kas ten gero. Tik aišku, reikia raktą rasti. Oba! Geras.
Bet prisėdus, mane džiugina šitas vaizdas. Jau tikrai džiugina. Laukiu šiltesnių orų, šiandien žiauri šalta. Nu, tas vėjas vis tiek nesmagus, tai galėsim pradėti lipdyti sienas. Sekantis darbai tokie ir būtų, jeigu atšiltų kažkiek. Ką tik su Vile šnekėjom, tai apudubelė kaip žvengėm, tai dar pas jie grįžo jisai, tas mūsų heiteriukas naujas. Ir parašė, tiksliau nukopijavo, dar sikį atsiuntė tą komentarą. Vile dar sikį ištrynė. Žiūrėsim, ar trečią kartą apsireikšo, ne. Bet kaip netingėti eiti tą patį video ir vėl rašyti tą komentarą, nu. Ot fanai. Biškiai autorinės teisės sustabdom, tai reikia kažkaip išjudinti energiją. O išjudinus energiją daug lengviau dirbasi, tai galvoju, kaip tos plokštės nutempti ten. O gal netempti, gal palaukti pagalbos. Na, pamatysit vėliau, ar nutempiu ar ne. Aišku, reiktų tūsą užbaigti. Seniau stiprų žmonės buvo, todėl kad lemo va tokiais, va mano vaikystė šiupeliais naudodavos, kurios sveria kokius 7 kilogramus vien pats. Pradėjau daryti apsivalymą. Tai prieš ir parodysiu po, aišku, ne iš kart. Ir tęsim tūsą. Per savo trumpą gyvenimą supratau tai, kad svarbiausia gyvenime yra nekalt pinigus. Ypač per šią žiemą ir per praeitą vasarą. O bent jau man yra svarbiausia gerai praleisti laiką. O aš jį gerai visai leidžiu. Nors ir visą šūdins, bet nežinau, man smagu. Blemba, jau trečią kartą atvažiuoju. Ai, bet antrą kartą tūsą apturėjau kaime. O su tom plokštėm, tai dar liko 2-4 ištempiau, tai sakau, reikia atstatyti biškį mineralų, kalio atsargas, nes čia tokia treniruoti, belė kaip karšta. Toks jausmas, kad šiandien turėjau šitą darbą ir daryti, nes metė ir dulkės visus ten. Beveik baigiau savo dienos tikslą. Tai grindis švarios jau. Liko pabaigti šveisti balkį. Ir būsiu visiškai savo suplanuotą dieną įveikęs. Tai čia yra po mažiuką gabaliuką, nediduką tiksliuką ir įgyvendinta. O ne daug prisigalvoji ir nieko nepadarai. O tas šudiniausia būna. Tai ką, reik nusiteikti, susikaupti ir nerti į paskutinį balkį. Ir važiuot namo pavalgyt. Kas čia? Lygi 300. Wow! Uhu! An? Na ką, šiandien buvo žiauriai geras apturėtas pasidulkinimas su nerealiom apsaugos priemonėm. Blemba, iškart gyvenimas geresnis. Tai jei dulkinsite su rastais, tai dulkinkite su apsaugos priemonėm. Ir bus va. Tai va, toks tas gyvenimas. Nesidulkinsi, neturėsi. Na, širdy toks lengvumas, kai aš matau šitą vaizdą, ką šiandien nuveikiau, tai toks gėris įeinantis į širdį, nu, meilė, grinai meilė, tai reik lėkti namo, valgyt. A, kai sakiau aš be maistą, tai aš turiu 0,5 kilogramo maistą paukščiukam.
bet neiškenčiau, prasidariau ir sulėsiu šiek tiek, nes nu, tikrai skrandukas burzgė. Night is on fire! Tyčia, sakau, pabandysiu, Gružiuose yra toks aparats. Šiauliuose du aparatai neveikia su mano programėlė. Ko tu čia linguoji? Ką? Tai pisti ir yra. Nu, plema. Kitą kartą reiks tiesiai čia į kaimą važiuoti pirkti kavos. Tai čia netičiuks gavos, vėl dalinsimės per pusę su Vile. Už šį sekmadienį. Ką tik nulėkė brolis. Link Gružių, o aš iš Gružių. Užsimaniau guliašą. Guliaš. Bet gerai, kad turiu, kai nevalgęs, tai kavikės. Ir dar kol už 20 centų, tai čia... Ir gyvenimas stovi. Net ir grįždams tūs apturėjau, tai... Faina. Ir dar Vilės Kambina sakė, gavau savo sėklų laiškelį. Ten turėjau 30 sėkliukių užsisakęs ir buvau visai pamiršęs. Tai kaip gerai. O ten bus lietuviškų, vienintelių lietuviškų arbūzų sėklos. Nu, tikiuos, nebus kokia kopija. Tai reiks pasitikėti materiškę. Tai tų pavadinimas yra lietuviškų arbūzų sėklų kiemintai arba sniegiai. Ką, tu irgi kavos turi? Kur čia gavai? Iš tavęs. Man paskui gerta. Tai pasirodė, ten aparatai buvo kaltinė mano kavos. Arba programėlės visas buvo užlinkusios ir mažai kas naudojas, arba nedrįso kreiptis. Tai va vakarykštis kūgis. Negalima laiškų čia rodyti. Tai gavau sėklikės. Arbūzų. Kokios jas juodas? Pačias stipriausias temas tai yra turbūt karas, pinigai, apie pinigus kaip pradedam šnekėti. Ir korona. Po to turbūt santykį, meilė. Seksas. Tai vat, turbūt apie šitas negalima. Tada nesusilauksim jokių šudinų komentarų ir būsim neįdomus. Jeigu patiko mano kaimo turinys, užmeskit šitą. Ačiū. Taigi, biškį atsigavau iš po tos vėjuotos dienos. O kaip koja skauda? Tai vat kaime pasirodo praeitą kartą gerai pečių treniruotę pasidariau. O dabar žiaurė kojų treniruoti ir kiekvieną kartą skirtingai. Gal ir gerai apkrauti kiekvieną kartą, ne? Kažką kitaip. Užmeskit šitą. Iki. Ačiū.